Hello. Sveiki. Protesimas laidos, sekmadieninės, pirmadieninės ir tema ta pati, kaip Amerikos demokratų partija tapo antisemitinę partiją. Taip. Na, turbūt didžiausia problema su dabartinė padėtim artimuosios rytuose ir kodėl ten tikrai nenusimato jokios taikos, na bent jau artimiausia ketvirtą metų, yra tame, kad jungtinėse valstybėse, kurios yra pagrindinis taikos arba karo artimuosios rytuose garantas, ilgametis tiek Izraelio, tiek Arabų sąjungininkas, globėjas, gynėjas, į valdžią atėjo partija, tai yra demokratų partija ir Bideno administracija, kuri šiai dienai yra tapusi sistemiškai antisemitinė. Tai tuos, kurie nesidomė, kaip ten viskas vystėsi pastarosius, na, tikriausiai 12, gal 15 metų, tai gali nustebinti, nes mes esame pripratę prie tokių teiginių, kad jungtinėse valstybėse ir demokratai, ir respublikonai daug maž vienodai remia Izraelį, kad, kaip mėgstama pas mus ypatingai išnekėti, kad štai Amerikoje yra daug žydų ir tie visi žydai priverčia Amerikos politikus remti Izraelį. Tai yra netiesa šiai dienai jau. Iš tikrųjų, toks dalykas kaip žydiškasis lobizmas arba proizraelietiškas lobizmas jungtinėse valstybėse jis egzistavo, bet tai buvo seniai. Ir demokratų partija šiai dienai yra ta partija, už kurią didžiąją dalimi balsuoja beje žydai, nes žydai iš tikrųjų tai yra stabilus ilgamečiai demokratų partijos rėmėjai. Ypač didmiesčių žydai. Na, tai jie ten pagrindė yra susitelkę, nes ta vadimoji didžioji Amerika, ten žydų praktiškai nėra. Žydai gyvena šiaurės vakaruose, tai yra New York'as, Washington'as, atisingai šiaurės rytai bus, ir pietvakariuose, tai yra Kalifornija, ne, ten būtent Hollywood'as, Los Angeles'as. Tai yra irgi tokia, žinai, žydų pamėgta gyvenimo vieta, Florida beje. Yra, aš esu sutikęs tokį pasakymą, kad demokratai negali laimėti rinkimų be Floridos ir New Yorko žydų. Ir šiai dienai, tai šitie didmiesčių gyventojai, tai yra didžiai dalimi aukštasias mokyklas baigia, bakalaurai, magistrai, įvairių tenai genderizmo studijų daktarai. Kaip sakant, gatavi baigtiniai leftistai. Čia tie, kurie okupuokime Wall Street'ą, čia tie, kur duokime stabilias pajamas, čia tie, kad kur bankai išnaudoja žmonės, o bankus kas valdo? Žydai valdo. Tu supranti, šiai dienai jungtinėse valstybėse pilna žydų, kurie yra aršūs demokratų partijos rėmėjai, kurie yra itin progresyvus, kaip yra priimta sakyti, jis paprašiau ištengti leftistai, komunistai, de facto, ir kurie nekenčia Izraelio, ir kurie neigia Izraelio teisę egzistuoti, ir kurie turi labai svarų žodį šio klausimu. Čia aš neišsigalvoju, tuoj sekundę mes jums įdėsim pavyzdėlį. New York Times, tai turbūt pagrindinis šiai dienai Amerikos mainstreaminis dienraštis, kuris dar šiek tiek pripažįstamas, na, skaitytinų skirtingai nuo Washington Post, kuris yra totaliai propagandinis, jisai pernai metais, birželio mėnesį, išmetė iš redaktorių, kurie atsakingi užsienio politiką ir tame tarpe politikos artimuosiuose rytuose nušvietimą, tokį Barry Weiss'ą, kuris, na, taip ir pristatomas buvo kaip outspoken sionistai, yra, kai sakau, nu, tvirtas sionistas. Ir jo priimė dirbti tokį Maxą Štraserį, kuris, irgi, kaip galima suprasti, yra pats gryniausias žydas, ir kuris viešai deklaruoja, kad jisai pasisako prieš Izraelio valstybės egzistavimą. Valgi, ten yra, žinok, taip. Aš sakau, leftizmas tai yra smegenų liga, kuri graužia žmonių smegenis ir jie tampa absoliučiai nedekvačiais sutvėrimais. Okay. Va, ir tą dalyką patvirtina beje ir apklausos. Štai vat, turbūt naujausios, kurios yra praeito savaitės The Economist paskelbtos, tai Gallupas kovo mėnesį padarė, kad
jeigu vis dar 75% amerikiečių jaučia simpatijas Izraeliui, tačiau paramas palestiniečiams vadinamiesiems auga. Ir šiai dienai dauguma demokratų partijos rinkėjų, tai yra tų registrų, kurie registruojasi kaip demokratų rinkėjai, 53% jau pasisako už Palestiną. Ir tai ir augimas yra 10% per pastarosius 3 metus. Tai žiauriai daug. Tai žiauriai daug. Ir čia ne vien tik tai šitas tyrimas tą rodo. Iš to sekundėlę dar kelis įdėsiu. Šiai YouTube daug esu prisimę. Štai čia yra darytas prieš 2 metus. Tai yra 19 metų spalis ir pernykštis spalio mėnesis darė YouGov, kita agentūra, taip pat irgi pakankamai rimta. Tai štai situacija yra tokia, kad lyginant demokratus su respublikonais, respublikonų tarpe už paramą Izraeliui pasisako 69% respublikonų, kai tuo tarpu demokratų tarpe remiančių Izraelį yra tik 36%. Palyginimui už paramą Kubai pasisako 39% demokratų partijos rinkėjų. Komunizmas plačiais žingsniais atėjo vieną iš dviejų pagrindinių Amerikos partijų. Ir šiai dienai jungtinių valstybių politika Izraelio atžvilgių diktuoja dėje ne koks nors Joe Bidenas, kuris skaitosi prezidentu, bet tas vadinimas skuot. Tai yra arba būrys, arba, na, tikriausiai versti lietuvių kalbą gauja. Tai yra trys ryškiausios kongreso demokratės, jaunos santykinai moterys, tai Aleksandro Okazijo Kortes, šita Ilhan Omar ir, žiūrėjus, kaip tai dar viena, vėliau paminėsim, ne vis tiek anksčiau vėliau išlys.